Sveiki. Šiandien noriu pakalbėti apie kvapą, kuris kaip ir gerai žinomas, tačiau iš kitos pusės besidarydamas kvapų mylėtojų forumuose, bent lietuviškose, tai manau, kad jam yra skiriama nepelnytai mažai dėmesio. Ta prasme, gal labiau šitie naujesni kvapai, naujienos labiau patraukia žmonės. Tačiau manau, kad daugelis tų naujienų vis gal dar nėra tokia lyga arba jo nepasieks. Šiandien kalbu apie Andy Tower. Antras numeris, sakyt, Ocœur du Désert Marocain. Tai vieni vadina jį Maroko vėjų. Aš jeigu pažodžiui verčiu iš prancūzų, tai gaunasi bent man Maroko dykumos širdyje. Tačiau ne tas esmė yra pats kvapas. Ir jeigu įsausai per natas, bent kokios yra įvardintos gamintojo, tai pradinės natos arba viršutinės natos vadinamos, tai kuminas, koriandras, apelsino lapai, širdies natos, tai rožė ir jazminas, ir bazė, kedras, vetiveris ir ambergris. Ir kvapas, dėl ko jis yra ypatingas. Visų pirma, ką aš pastebėjau, tai jis patinka ir tiem, kas gerai pažįstamas su parfumerija, kuris išbandęs daug kvapų, tačiau jis padaro neišdildomą įspūdį ir tiems, kurie kvapais ypatingai nesidomi. Ir tai, man atrodo, yra toks kriterijus, kuris kaip ir rodytų, kad tai yra tikrai geras kvapas. Galbūt net jau, gal dar anksti, bet turbūt jis jau klasikinis kvapas. Tačiau jis, aišku, kvepia moderniai. Ir ką dar noriu pasakyti, jisai gražus ir paslaptingas ir lyg ir tinkamas žiemai, tačiau jis yra pakankamai sausas ir mano supratimu tinkamas ir pavasariui, ir gal netgi vasarai, nes nu tai pagalvojus, Maroko dykumoje tai nešalta, nebent naktį gal. Tai toks puikus kvapas ir tikrai kas dar nėra išbandę, manau, kad reikėtų šitą spragą užpildyti, kažkaip šitą klaidą ištaisyti ir esant progai tikrai pasibandyti šitą kvapą. Vienas geresnių, manau, 21 amžiaus kvapų. Ir turint omenyje, kad jų yra sukurta labai daug. Ir kad jis vis dar išsiskiria po šiai dienai, tai manau daug ką pasako. Tai va, tie gal. Andy Tower, Ocœur du Désert Marocain. Gerą pavasarį visiems.